Man varžybos labai patiko, iš tikrųjų labai tiek Vytis, tiek mes neblogai atrodėme. Aišku, mano akim Vytis turėjo gal šiek tiek daugiau atakų, progų, bet mums pavyko gan neblogai apsiginti ir išėjti kartais į kontratakas neblogai. Tikrai skaitau varžybos. Būna kartais iš tikrųjų sunku išeiti, kaip ypač atsimenu, kaip žaidėm su Alytaus Dainava, kada buvo tikrai įtemptos varžybos ir atrodo nenorėjai, net galvojai, kad jeigu išeisi, kad tik nepridarytum kažko ir būna kartais tikrai tų momentų, bet šiuo atveju, kaip išėjau žaisti varžybas, tai antrą kėlinį įsilėjau nuo pat pradžių, tai buvo kur kas lengviau, nes kadangi visi nuo pat pradžių pradeda, tai ir man su komanda buvo lengviau įsilėti, tai viskas. Pozityviai. Manau, pradžioj buvo šiek tiek sunkoka, dėl to, nes tiek ir per pasiruošimą traumų turėjau ir po to tie virusai, kai atėjo, šiek tiek sunkiau buvo, bet dabar, manau, treniruočių forma mano kur kas pagerėjusi ir per praeitas varžybas gan skaityčiau neblogai pasirodžiau, tai manau, su kiekvienam treniruotėm vis geresi ir tikiuosi vis labiau ir labiau komandai galėsiu padėti. Džiugina iš tikrųjų kolektyvas, kad šiais metais tikrai labai geras surinktas ir daug žaidėjų stiprių ir techniškai, ir fiziškai, tai man patinka tiek ir gynybos linija nauja, kuri prisidėjo, ir vidurys, ir pats brandolys, kuris susidarė šitą sezoną, labai, labai vertino. Tai pernai iš tikrųjų labai gerą iš tikrųjų sezoną irgi turėjo, gerai žaidė ir labai, labai buvo įdomios varžybos mums su jais. Labai atsimenu, iš tikrųjų abi varžybas laimėjom, bet tos varžybos buvo abi labai, labai sunkiai iškovotos arba lygiosios buvo berods, jei tiksliai pamenu. O ką, dabar sieksim tai tiktais pergalės ir žinom, kad tikrai bus labai sunku. Analizavom įrašus, stebėjom, žinom, kokios jūs stipriosios pusės ir bandysim, sakau, tiktais laimėti. Jei patiko šitas video, prašom pažiūrėti kitus.